Labas visiems, jūs kanale Meškutė ir šią dieną aš jums parodysiu, kaip padaryti va tokius popits arba simplus dinklus. Tai šitiems popitams mums reikės paprasto popieriaus ir pieštuko ir dar plius flomasterio ir trintuko, kad ištrintų. Bet aš darau kitaip. Tai dabar aš jums papasakosiu, kaip galima daryti. Aš taip darau paprastai taip. Paimu iPadą ir perpiešinėju. Aš to jums parodysiu, kaip aš tai darau. Aš darau taip. Aš surandu kažkokį tai popitą arba simple dimple ir išsisaugoju iš interneto paveikslėlį ir tiesiog perpiešinėju. Jo, tai vat vyksta. Žinot, kaip aš perpiešinėju, tiesiog žengiu popierį ir čia peržinoto ir po to piešiu su pieštuku. Tai žodžiu, susitiksim, kada aš nupiešiu tai ant popieriaus. Tai aš dabar nupiešiu. Va, jau nupiešiu, o dabar man reikia nuspalvinti. Aš ir nuspalvinu. Tai dabar aš jums parodysiu, ką dar reikia daryti. Reikia paimti dvi pusilinę juostą ir apklijuoti kitą pusę. Jo, tai dabar mes klijuosim kitą pusę. Va, aš išklijavau kitą pusę. Dabar reikia iškirpti visą kontūrą ir būtent va šitus rutuliukus irgi reikia iškirpti. Aš pasakysiu, kodėl jas iškirpti. Tai sutiksim, kada iškirpsiu. Va, aš ir iškirpau. Va taip tai atrodo. Visą linijas tiesiog padėjau, kad kietesnis būtų. Arba galima, jeigu jūs norit, galima priklijuoti prie kokio nors kartono. Galima išklijuoti čia tą plėvelę. Visas linijas juostas ir priklijuoti kokį nors kartoną. Bet svarbu ne per kieto karto. Jo. Ir dabar aš jums parodysiu, kam šitas skilodis. Ir tai elementariai, kam šitas skilodis. Mums reikės vėl popieriaus. Ir dabar reikia jums padaryti kokią nors liniuotę, kur, ne liniuotę, bet tokį rutulių formas. Ir žiūriu, kokie čia. Aš apvedinėjau su va šitu, tai kuris didesnis, galima dviem didesnį paslinkti. Tai pas mane čia yra 18. Arba galima dar vieną, tai čia bus pas mane 19. Jo. 19. Jo, ir kiek pasi šitų reikia nupiešti va tiek tų rutuliukų. Ir aš parodysiu, kaip iš jų padaryti, kas papiltusi. Tai žodžiu, susitiksim, kai pilna pripiešiu. O va, čia ir nupiešiau 19. Oi, 9 nupiešiau. Ir juos irgi reikia nuspalvinti va tokiam spalvom. Žodžiu, susitiksim, kai jūs nuspalvinti. Va, nuspalvinti dabar jūs reikia iškirpti tiesiog. Aš jūs iškirpau ir jūs paklausimėt, kur jie? Jų nėra šitam papirą.
jie. Rutuliuk. Svarbu tik nepamest. Ir dabar. Reikia paimti vieną iš rutuliukų, paimti žirkles ir va tai vat. Kirti. Taip. Ir dabar tai va taip. Ir dabar reikia jūs spengti. Mes žiūrim, atinka va taip vat. Taip. Aš jums parodysiu, kaip nors. Paim ir trupačiuką galvą atlenkiam ir žiūrim artyn. Taip. Toksai dydis tinka. Ir kai tinkamas, paimam lipniką ir išklijuojam tiesiog. Va toksai pavyko. Ir iš kitos pusės irgi reikia priklijuoti. Ir tiesiog dabar reikia tiesiog priklijuoti prie šito. Vainiustą išklijuoju trupučiuką ant šito. Taip tai atrodo. Ir paėmėm šitą. Tai vat. Vidai. Tai vat ir užlenkiam. O taip pas mus pavyko pirmas. Dabar reikia padaryti su visais ir priklijuoti kodėl. Tai aš padariau visus. Pagaliau viskas suklijuojau, va žiūrėkit. Ir pagaliau tai galima kodėl žiūrėkit. Iš kitos pusės. Va toksai paketas pavyko. Ir dar eina vienas į mano kolekciją. Ir kad to noriu ledų. Kažkur. Tokie ledai yra. Aš čia seniau padariau. Tai žodžiu, jūs buvot kanale Meškutė. Tai viso gero.